Sveiki, čia Ramūnas iš atmerkakis.lt ir noriu padaryti tokį labai trumpą video kvietimą rytoj į webinarą 9 valandą. Rytoj webinaro tema bus video marketingas. Ir dabar padarysime posūkį ir papasakosiu, kodėl video marketingas. Tai šito video esmė yra toksai, kad mes važiuojam dabar iš parduotuvės, nieko nesiruošdami, netgi naktį. Ir kaip galima daryti video arba video marketingą išnaudoti visiškai tam nesiruošiant, visiškai negaištant savo laiko ir vis dėl to padaryti tai efektyviu savo įrankiu. Ko galite tikėtis rytoj webinare? Tai pirmiausia, aišku, bus, tai yra kokios įrangos reikia. Visi turime telefonus, kurie filmuoja, aš dabar su iPhone'u filmuoju. Tai kokios įrangos reikia, ką galima geriau padaryti ir kaip tu reikėtų filmuoti, kad tie video iš tikrųjų gražus būtų ne tokie kaip šitas, bet gražus ir tikrai profesionalus. Taip pat, kaip panaudoti video, video puslapiuose, kaip pritraukti klientų būtent su video marketingu. Ir trečias dalykas, vienas, manau, pagrindinių yra, kaip išsiskirti iš visų konkurentų, kuriuos jūs turite, kaip išsiskirti su video marketingu, nes galiu garantuoti, jeigu pažiūrėtumėt į 95% ar 90% savo konkurentų, nei vienas iš jų nedaro video marketingo. Jokių video, jeigu video yra, tai jie tikrai netokie, kokie turėtų būti, kurie pardavimus įvykdo ar pritraukia klientų. Jeigu norite padidinti savo pardavimus, taip pat išsiskirti iš savo konkurentų, pritraukti klientų ir svarbiausias, manau, vienas iš pagrindinių dalykų, tai yra sutaupyti savo laiką. Sutaupyti savo laiką ieškant klientų, bandant parduoti, galvojant tekstus ar kad ir kas tai bebūtų, video yra pats geriausias įrankis, kurį galite pasinaudoti dabar. Ir vienintelis dalykas, ką jums reikia padaryti, yra nuoroda yra apačioj, užsiregistruokit šiam webinarui ir susitiksime rytoj 9 valandą vakare. Iki.